buvusio boilerinė, statyta 90-ųjų pradžioj. Jau irgi gal nebuvo puikiai prižiūrėta, o plus medis, kaip sakant, turi būti prižiūrimas. Tai jau durelės šitos yra pavargusios labai smarkiai. Ir galvojau, kaip čia ką daryti su jomis, nes, nu, vis tiek norisi tenais tą patalpą kažkokiems pagalbiniams sudėjimams naudoti. Ir prieš pusantrų metų, jo, pačią pirmą žiemą, kai tik tai čia pradėjau gyventi, Andrius pasiūlė senas duris, kurias naudoja savo naujo namo statybose. Sako, turiu, gal reikia, pasiimk. Aš galvojau, na, kažkur tai vis tiek jos panaudosiu. O dizainas vienas prie vieno. Na, gal truputį čia tik tai su arka tokia. Bet va, pas vietinį dailidę nuvykau ir jo pagalba padarė staktą visą. Ir viskas, ko puikiausiai, dabar reikia tas dureles kažkaip tai paimti ir iš čia į ten perkelti. Tai bus toksai po kelių dienų darbelis, kai dar labiau atsigaus nugara ir tą galėsiu padaryti. Bet ir parodysiu, be abejo, parodysiu procesą. Bet kur tau? Man tai įdomiausia yra tai, kad iš tikrųjų daug tokių dalykų, kaip durų, langų senų yra metama ir pagalvojai, na, iš tikrųjų, taigi gali dar daug kur tarnauti ir ilgai tarnauti. Tik viskas priklauso nuo mūsų fantazijos ir noro tai daryti. Tai va, mano fantazija tokia, keliaus ten. Visai nesunkiai pavyko kiek aptrešusią staktą išpjauti. Ir kągi, truputį apsivaliau. Buvo anksčiau padėta ant tokių kaladėlių, tai dabar dėsiu ant pusplyčių likučių. Tarpai čia, aišku, visur makrofleksą užsipūks. Ir ką, labai gerai čia dar yra likęs toksai balkigalis įdėtas ir jis kaip tik man tinka pagal aukštį, kad įsistatyti vėl naujas duris ir jis puikiai užpildys tą tarpą virš durų. Tai ką, nupjauti senas vinis su diskiniu pjūklu, pom-pom, ir tada beliks jau pradėti laviruoti su naujas taktas į angą ir matysim, kaip čia gaunasi. Virtuvėje ateina vis didesnis pasitenkinimas, kada vis daugiau savo produktų, savo paties užsiaugintų produktų gali gaminti ir mėgautis. Ir tai yra kažkas neišpasakyto. Taigi, šiandien man irgi tokia vėl dar vienas toksai pirmas kartas orkaitė pagaliau yra pajungta ir bus galima pasidaryti savo troškinį užkepėlę. Tai vat, pradėjau ruošti savo cibulius, savo augintus cibulius, morkas, bulves, dar laukia moliūgas ir viską šausiu į orkaitę ir skanausiu, parodysiu, kas išeis. Atėjo lemiamas momentas viską traukti iš orkaitės. Ula! Koks skanus kvapas.
Taigi, svarbu pirštų nenusideginti, o galimybė tam tikrai yra. Daržovės. Ir dar prie viso to gėrio. Štai. Tai parodysiu iš arčiau. Kasgi čia gavosi. Taigi, kur smulkinau bulves, morkos, moliūgai, cibuliai ir su savo paties kalendra užauginta kalendrų sėklomis. Dar česnakas ir visą tai troškinosi grietinėlės padaže. O čia išvirti vištienos sparneliai ir po to lengvai įmesti paskrudinti, vėlgi su savo augintu raudonėliu ir pomidorais. Neįtikėtina. Tokia mano pirma vakarienė. Ir dar prie to paties salotų ir topinambų. Tai yra ropių ir topinambų salotas. Na vat, tiek visokio žaliasų gėrio ir truputį mėsytės pirmai mano tokiai oficialiai vakarieniai naujoje virtuvėje. Žiemą kas įdomiausia, gali geriau susipažindinti su savo kiemo gyventojais. Ir čia galima matyti numanamai arba žiurkės, arba didesnės pelės pėdsakus, kurie veda ten. O ten giliau, toliau yra mano daržovių sklepas, kuriame irgi randu apgriauštas morkas, bulves, burokus. Taip ir įdomu stebėti, pažindinti su savo aplinka. Ir šiandien nusipirkau knygą apie Lietuvoje gyvenančius paukščius, kuri gausiai iliustruota. Ir irgi nuostabu, nes čia tiek daug įvairiausių paukščių skraido, kad vėlgi smagu pažindintis su ta aplinka, kurioje esi ir ją geriau suvokti ir kas ir kaip. O taipogi dabar sunku, neradau laukia dar žymių, bet išmatos daržiniai pasufleruoja, kad ten gyvena kiaunė. Ir daržiniai laikau grūdus ir ten žiurkių kaip ir nėra, nes kiaunės yra itin geros žiurkių medžiotojos ir jų žiurkių nemėgsta. Tai tas yra gerai, aš džiaugiuosi tą draugiją, kuri yra. O dar kol, sakykim, kai tik atsikrausčiau į buvusią mokyklą, tai ten buvo pilna, ypač antrame aukšte, kiaunių išmatų. Ir vėlgi, tų žiurkių net ir nebuvo, niekur jokių ženklų. Tik tai po kurio laiko pastebėjau pelytės. Pelytės, tai pelyčių yra ir tose pačioj daržiniai. Tai jo, pelytės gal katinai išgaudys, kurių čia užeina iš kaiminystės. Nes manęs klausė, kur yra runcė, o runcė irgi labai panašių likimų kaip ir tigras. Ilgai labai nenoriu ir detalių pasakoti, nes tikrai labai buvo skaudus praradimas. Bet jo, mašina padarė savo. Tai va, eini ir pažindinės su ta aplinka, kurioje gyveni. Tai va, dabar tokios mano pažintis žiemos metu. Avių pašiūrės galinė siena. Ir galime rasti peliukų. Žingsneliai išeina pasivaikščioti ir jie ten turbūt gyvena po jų mėšlu.
Ir jo, jo, randu urvelių. Be abejo, dėl to, kad miltukų įžeriu į lovį avytam, tai kaip, kodėlgi ne, kodėlgi ne. Na, tai va, gyvybė įvairo, gyvybės įvairovė gamtoj. Jei žiemą šildotės ne elektra ir ne skistų kūrų, tai deginant organiką visada lieka pelenų. Ir klausimas, kur jos dėti. Kažkas pila juos ant kelio ir taip kaip sakėt, kad nepraslystų kaime. Bet aš darau tokį dalyką. Barstau apie po labai nedaug apie vaismedžius ir vaiskrūmius. O taipogi čia yra avietės. Taigi pasijėmė labai nedaug, po, na, sakyčiau, 3-4 saujeles, na, taip daugmaž. Ir barstai. Nes tai irgi organika, šarmas ir medžiams reikalingas. Tai va, taip vaikštau aplinkui visą savo žemės plotą ir barstau. Ir matau, kad tai, na, nematau, bet žinau, kad tai duos tikrai papildymo medeliams visokiais mineralais ir ką, jie geriau auks. Tai va, tai pasijėmu, va, jau priejau čia, kaip sakant, visą tą kraštą jau esu pabarstęs, tai dabar einu, kur man kelininkai nupjovė gudobelės, bet labai tikiuosi, kad jos čia vėl kaip sakant, atauks pavasarį. Tai vat tokiu paprastuoju būdu ir atsiprašau, biškį šaltoką taip truputį patrešiu ir organika, kaip sakant, bus panaudota su tikslu. Ir taipogi lygiai taip pat su organinėm atliekom iš virtuvės. Kol, kaip sakant, žiema, tai jas tiesiai ant daržo pilu ir per žiemą jos truputį apipūs. Ir pavasarį vis tiek bus žemė su arta ir vėl su jais. Tai nereikės, kaip sakant, iš komposto dėžės nešioti. Tai, kaip sakant, pasilengvinti savo darbą iš karto. O čia, kaip sakant, komposto dėžiai, tai kas turi truputį ilgėliau papūti, padulėti ir vėl sekantį rudenį galėsiu supilti ant daržo, kaip ir šį rudenį, gaila neparodžiau, kaip buvo irgi surinkta organika ir per laiką jinai sudulėjo ir buvo išbarstyta ant daržo. Tai va tokie maži irgi žiemos dalykėliai, kurie duoda naudos augini ir taip nepamiršti patręšti. Palengva įsikūrinėjant virtuvai, norisi ją ir labiau išnaudoti pagal paskirtį, o taipogi įvairias idėjas ir surinktas įvairias informacijas norisi pradėti jas panaudoti čia. Taigi, šiandien nutariau pradėti apie 30 dienų eksperimentą. Eksperimentas toks, kad noriu pasigaminti savo paties actą. Ir kaip žinia, galima jį pagaminti beveik iš visų vaisių, uogienių ir netgi, na, uogų ir taip toliau.
pasižiūrėjau keletą inspiracinių video internete ir mane labiausiai sužavėjo ir netgi labai gerus atsiliepimus girdėjau apie razinų ir persikų actą. Tai va, turiu porą indų ir dabar juos užpildysiu. Štai, atrodo pavyko, na, daugmaž trečdalį pripildyti pasirinktų uogų, vaisių. Ir kągi, atrodo, tai reikia labai nedaug paimti dabar viską, užpilti vandeniu. Užpilus vandeniu reikia uždengti ar medleliu, ar medvilninę klostę, na, ne klostę, tokiu draperiją. Ir kągi, belieka tik tais paimti gumutę ir su ja, kaip sakant, prispausti, kad oras patektų ir būtų lengva kiekvieną dieną truputį atidaryti ir pramaišyti. Pramaišyti visą tą vykstantį procesą ir labai natūralus dalykas yra, kad atsiranda ir balto pelėsio, tai nieko baisaus, jį palengva nuimant. Ir kai praeis atitinkamas laiko kiekis, ką sakau, apie 30 dienų, nu 20-30 dienų matysim pagal situaciją, bus galima jį nukošti ir, kaip sakant, naudoti pagal paskirtį. O kaip žinia, actas virtuvėje, na jisai tokį turi savo, kaip čia pasakyti, tas angliškas žodis boosteris, jisai toksai, na, prieska maistą, na, jis duoda tokią iš karto sugyvėjimą. Ir kągi, prasidės čia rūgimo procesas, dėl to, kad čia yra poros, iš oro pateks reikiamos bakterijos. Aš nepradėsiu čia cheminiais terminais, viską čia detaliai, kam įdomu gali susirasti. Aš esu mokinuosi, pradininkas, aš apie tai visą tai išklausiau detaliai, bet nepostuluoju, neaiškinu irgi detaliai. Sakau, kas norėsit, detaliai viską susirasit. Čia mano eksperimentai, aš jais dalinuosi. Ir ką, tikrai parodysiu, pagal laiką daugmaž turėtų būti apie Kalėdas šitas gėris paruoštas naudojimui ir tikrai parodysiu, kas gausi. Bitės gamina ir medų, ir suneša žiedadulkės, ir duonelę. Ir dar vienas produktas, ką jos sukuria, tai yra pikis. Įdomus reikalas, kad jį jos naudoja kaip ventiliacijai reguliuoti, Ir kur reikia užsisandarina. Na, bet ilga istorija trumpai, kas įdomiausia, tai yra produktas, kurio kūnas žmogaus šiaip paprastai negali įsisavinti. Bet jis yra labai labai naudingas. Ir naudingas pikis yra tada, kai jį užpili spiritu, medicininiu arba stipresnių alkoholių, virš 60, kad būtų, ir palaikai, kurį tai laiką, geriausiai keletą mėnesių. Ir tai patampa į tokį rudos spalvos skirtą.
skysti, dabar truputį sujudinau, jisai toks drumzlinas, bet noriu parodyti, ką su juo dabar iškošiu ir parodysiu, kaip gaminama. O kam reikalingas tas skystis? Iš tikrųjų, jinai vadinasi tinktūra. Ta tinktūra galima panaudoti įvairiai. Po keletą lašų į arbatą ir taip tas pikis lengviau įsisavinamas kūno. Bet aš jį pagrinde naudoju, kada statybose vis tiek nuolat vyksta tokie, sakykime, odos įdreskimai, nusibrozdinimai, ta prasme, odos pažeidimai. Tai jau įsitikinau ne vieną kartą, kada tik kažkur įsibrozdinė, pasiėmė vatos gabaliuką su vilgai ir pasitepė. Neįtikėtinai greitai užsitraukė tie įdreskimai ir oda labai greitai gyja. Tai va, kas norėsit, pasidarysit, kvapas yra neįtikėtino. Ujjjjjjj, kaip skaniai kvepia. Tai va, siėmiau kiaurasamtį, įdėjau filtrelį tokį, sakykim, ir dabar paprastuoju būdu pabandysim viską perfiltruoti, kad būtų štai ir pradėjo tekėti. O, koksai gražus gintarinis. Gintarinės spalvos tinktūra. Tai va, dabar tai palengva pratekės ir parodysiu vėliau sekantį žingsnį. Perfiltravus gavosi va tokia tinktūra. Galbūt dar reikėtų kartą perfiltruoti, bet jau tos itin smulkios dalelės tikrai jos, kaip sakant, nepakenks ir manau, kad yra kaip ir naudingos. Tada aš paliksiu taip. Ir ką, turiu pririnkęs va beveik puslitriuką naujo pikio. Ir geriausia vėl paimti seną indą ir naudoti jame, nes jis per laiką ir stiklas paruduos. Nes ant tiek tas pikis turi savyje, kaip sakant, jėgos, kad netgi stiklą užtamsina. Tai vat, kągi. Išpurtysim. O, šaukštelio reikia. Tuoj. Štai, atrodo, pavyko supilti visą turimą pikį. Ir vėlgi, tas indelis toliau bus naudojamas rinkimui. Šitas saugojimui ir naudojimui pagal paskirtį. O dabar, ką reikia padaryti, tai turiu tokio medicininio spirito, netgi 96 laipsnių. Ir iš Vokietijos parvežė irgi čia kaip ir su melisa skaitytose, sakė, į arbatą pasilašinti. Na, bet, atsiprašau, pabandžiau, man turbūt per stipru. Tai kągi, dabar panaudosim geram tikslui tinktūros gamybai. Ir ką? Reikia užpilti truputį daugiau, nei yra pačio pikio. Na ką, nors čia kas čia lašelis liko, tai reikia visai ir supilti. Ir va, taip dabar užsuksim ir paliksiu saulės nepasiekiamoje lentynoje keliams mėnesiams, karts nuo karto truputį pamaišant, kad ten esantis pikis galėtų atiduoti savo gerasias savybes į spiritą. Ir po to vėl
bus naudojama viskas pagal paskirtį ir sužeista oda galės greičiau būti užtraukiama. Noriu Jums dar padėkoti už tai, kad pridedat nykštį, paspaudžiat varpelį apačioj, užsiprenumeruojat kanalą, paremėt mano visą šitą gyvenimo projektą ir pasidalinę su draugais parašot komentarą. Tai bet koks Jūsų paspaudimas man reiškia daug. Ačiū Jums labai ir pasimatysim sekančioje serijoje.